Taip, tai ką dabar mes praleidom. Keletos dienų nepafilmavom. O aš truputį pašvepluosiu, nes turiu reikalų su žandikauliu. Good morning. Turim dabar greitą darbelį Arteoną. O kas čia dedasi garso procesorius, pasikeis priekiniai garsiakalbį visi. Įsidėžiama dažnis įtono į zapaskės vietą vadinamos. Tai dar jau mes esam Arteoną, bet aš kažkaip net, nu, jis taip pat atrodė, bet gal čia skaitosi kaip faceliftas ar kaip, nežinau, lygtais man iš vidaus biškį kažkaip kitaip, o gal ir ne. Tai žodžiu, kaip ir pažįstamas jau tas automobilis, durys lyg ir klijuotos jau čia visos, nes jaučiasi jos ir sunkios iš tikrųjų. Tai žiūrėsim toliau. Kaip ir planas yra toks, kad šiandien turėtumėm Arteoną padaryti per dieną. Jeigu ne, tai tada nežinau, bet rytoj audinį ten žemą dažnį pajungti įdėti. Tada sieną statysim 4-15 į seliką. Ir po selikos tada turim A6-22 metų ir paskui kažkokį prijusą. Tai prijusui net nesakėm laiko, nes nu, dar čia sunku nuspėti. Tai kažkaip taip. Vakar Arteono savininkas tiek pergyveno dėl automobilio čia, ar viskas bus gerai, ar žodžiu nepagadinsim, ar nebarškės, ar netaškės. Va taip va vibro priklyjuota. Va taip va vibro priklyjuota. Šitas buvo net neužfiksuotas. Vienas dangtelis iš durų naujos mašinos pamestas jau apačioj. Ar buvo ten ar ne? Nu, bet žodžiu, aš nežinom, video tai matosi, kad ten dangtelis yra, kur ar du automobiliai, pas mus nėra, tai nežinau. Bet va čia va yra klasika, nu ta prasme, jau į naują automobilį, tai turi sąžinės turėti, kad suk taip, kaip mes vadinam savisrygius tuos varžtus. Bent jau tada išsimušk skylės ir ten, nežinau, nu taip tai nesąmonė, biškiai. Čia pasižiūrėsim tuoj kokią situaciją. Tai buvo kalba apie trijuostę, irgi sakė, jo, čia yra, čia visi trys ir midas, viskas, nu tai čia nieko nėra, realiai patys pigiausi priešbosi ir tvytai, viskas, jokių čia midų. Pati pigiausia audio komplektacija tikriausiai. Na ir biškiai keičiasi dabar planai. Gali būt, kad pergalvosim truputį tą sistemą, nes čia kur turėtų būti midrange'as, tai aišku nieko nėra. Patinka man naujų šitų automobilių, kai parduosi, viskas labai fiksai, standus, labai sunkiai nusėjimą. Tai šitas čikė, kad paskui surinkė ir niekas netrata ir niekas nebarškė. Tai va, toks greitas update'as dabar. Nu, čia irgi ką turim. Varžtas apklijuotas tiesiog. Čia viskas atsiklopė. Čia viskas ore krabavo. Ant laidų tiesiog. Vibroizoliacija. Tai labai padeda skardai, kai ore. Tai oro tas tarpas yra. Na, čia inžineriniai sprendimai, aišku. Ką žinau, tai čia reikės perklyvot. Reikės perklyvot kažkiek. Gal tą pačią medžiagą tiesiog. Žinokit, čia reikia nusiimti šitos laidus. Jie visai nesunkiai išsitraukia. Tada suklyjuoji
ir gali laidus atgal uždėti ant viršaus. Čia yra visai nesudėtingas darbas, tai kada nors pabandykit. Nebus tokių problemų. Žodžiu, čia va tas dalykas, apie kurį daug kalbama yra, kad renka drėgmę. Tai jo, čia va šlapia. Bet esmė tame, kad yra problema, su kuria ir mes jau esam susidūrę kartą. Pavyzdžiui, dabar aš tikrai be didelių pastangų mato ranką, jokios jėgos net nenaudoju. Ten va galas gal prikibęs daugiau, bet žodžiu va. Net nėra jau klijų vanduo. Ir ten yra tokia juosta, tai dabar priklijuoti atgal ją šansų kaip ir nėra. Ten ir toliau jau kaip ir geriau, bet vis tiek reikia, manau, kad ją nulupt, nes tuoj pradės kabintis už langų visokiausių ir panašiai. O šiaip ir pas mus yra. Va čia va buvo klijai, tik tai va limpa. Matosi. Čia va laikė, o čia visur viskas. Vanduo buvo. Tai pas mus irgi buvę. Visai neseniai karavelė pravažiavo. Atsiklijavo ir užkabino langą. Tai šiaip aš pradėtų net nebepasitikėti tais self-adhesive reikalais ir galvoju, kad reiktų klijuoti tokius dalykus su kontaktiniais, normaliais klijais purkšt. Ir tada eiti į antrą aukštą. Einam, reikia garsiaklių sudėti. Nu, parinkit kažką normalaus. Einam. Pažiūrėk, kaip čia blizga. Na, į tas duris tilptų beveik. Taip, tai visas durų apdailas sudėti aukštadažniai. Durys, nežinau kiek matysis iš vaizdinės medžiagos, bet yra perklotos, perkaitinom ir viską stipriai permaliojom. Na, va čia palyginimui dar likę. Tai ant varikliuko tokių, ant gumų visokių, kur langą, tarkim, išsiimti, tai kaip ir nereiktų gal klijuoti, bet na, mes per daug neperdarinėsim, nes viskas yra pinigai. Procas. Na, neklauskit kaip jis ten atsidūrė, bet jis yra ten. Žodžiu, pritvirtintas. Normaliai prisuktas. Reikėjo čia pasimelst, pasižaist. Truputį toliau seka, tai garsiakalbis po truputį montuojam. Ir dabar vat, kaip tik reikia pasižiūrėti, baigė spausdinti vieną žiedelį, kuris reikalingas įdėti priešbos į galinį, į originalų tą buvusį garsiakalbio rėmą visą mes išoperuojam. Va taip. Tai dabar galima pasižiūrėti. Palaikyk iškiai. Principas tas, kad buvo truputį per didelė skylė. Nu jo, jisai telpa va. Reikės gražiai įklijuoti. Ir tada įsidės pats garsiakalbis čia, nes va tarpas buvo
šitoje vietoje. Tai dabar tas žiedelis mums jį užpildys, kaip ir įsiklyvas pilnai. Ir bus galima sumontuoti. Galima buvo didesnį truputį garsiakalbį, bet jau 6,5 colio tai labai eina virš rėmo, 5 colių. Na, tai bus geresnė truputį sklaida, kadangi tai vis tiek dviejuostė, nors ir galas nėra labai akcentuojamas, bet tai vis tiek kažkiek sugelbės su viso low treble ir mid treble iškelimu į viršų, kadangi tweetas vis tiek ten žemiau 2 kHz jau nieko nebedaro padaraus. Tai labiausiai tai užsiknisom dabar su ta vibro visa, jau kiek laiko praėjo, realiai pusė 4 dabar pusdienis visas daugiau jau ir procesas. Nu, aš čia visokius būdus jau bandžiau, visur bandžiau jį sudėlioti ir tokių aprietai suprireikė, neįsigaskit jūsų tų naujų automobilių, netaužom ten labai stipriai, bet bent žodžiu reikėjo pagrėžti skylę kažkokią, kažkur padaryti, o kampu grėžiasi 2 kardos, tai įsikalti truputį į duobutę, kad grąžtas laikytųsi vietoj. O toliau matysim, tai šiandien planas yra, kad jau bent susidėtumėm tas duris ir laidus pasivedžio truputį, procesas jau ačiū Dievui vietoj. Vienas karate. Tai kas, kad aš juos atsinešiau, jeigu reikia slinkščius išimt dabar pirmą. Nu čia, tik tu žinai. Nu tai nieko. Įsimetam pradžiai. Prasivesim į bagažinėjį. Tai žiūrėk, aš karočiu čia praeinu, o tu išimk slinkščius visus. Nieks nesupras, kodėl jaukiuosi čia tik tarp mūsų su Mantu dabar. Na tai, reikalas dabar toks, maždaug yra, kad prieš bus į vietą. Priknėdėjom atgal, čia teko dėti tokią šaibą, kaip lietuviškai šaibą. Užkrito, blemba gerai čia. O rytas toks sunkus. Poveržlė. Tai žodžiu, teko dėti poveržlę, nes prieš tai buvo korpusas toks palaužytas jau ten. Tai viskas ten gerai laikosi, atgal tų varžtų nesukam. Nu kažkaip nežinau, net dabar, kai jau ten skylės padarytos, tai kaip ir didelio skirtumo nėra, ar nu, galima juos ir susukti būtų, bet na, tegul būna taip, kaip turi būti. O liko mums realiai tai tik tai priekinės duris surinkti. Išardžiau ten, išsiėmė ekraną, viskas, sakau, va čia paimsim laidus. High inputui nuo grotuvo, tai kad ten nieko nėra, ten asilas nepasidomėjau visai net, kad grotuvas pats tai yra daiktadėžiai, ten visi laidai. Ir paskui jau, kai radau, tai prisiminiau, kad dar kartą kažkada su vagu buvau panašiai susidūręs, tai klausimas, ar ne tam kitam Arteone, kurį darėm kažkada. O čia, tai čia žema dažnis bus, kuris į atsarginio rato ne tai kad vietą, bet į atsarginį ratą įsideda. Laidus visus viską pravedėm, padarėm. Čia procesorius, kaip rodžiau prieš tai, yra šitoj vietoj. Tai jisai tam ketvirtį prisukti, tai čia katastrofa buvo. Išimti būtų lengviau, aišku. Na ir viskas kol kas. Žiūrėsim, tai čia atvarėjau mums dar vieną automobilį, bet ten reikia žemą dažnį tik tai greitai pajungti, tai kaip ir neužtruksim. O turim tą BMW, turim šitą grožį, ten audinę dabar diriguoja Mantas, tai norim greitai pasidaryti šitą, pasileist, viskas veikia, čia maždaug 2-3 valandos ir tada greitai grūdam audę. Tai ten irgi, nu, kas ten yra, laidus prasitemti ir su, nu,
nežinau, porą valandų, 2-3 valandos mano darbo. Tai šiandien toks mūsų planas.